Atėjo laikas velnio nuotakai keliauti į butelius. Trauksim lauk. Dar 5. Nu, kaip neverdu, tai neverdu, bet kai pradėsiu, tai napdriebys į aš juos. Štai 18 laipsnių. Bėga šiandienos virimas. Velnio nuotaka, IPA alutis. Aš jo labai senai vieną kartą dariau ir dabar aš tokį patobulintą, šiek tiek pakoreguotą. Šiandien jį darau 1,056 maždaug. Labai gerai, labai tiksliai spalva, kaip tik norėjau, ir stiprumas, cukringumas, kaip reikiant. Liuks. Čia šitam soko, ne? Jeigu arčiau. Va. Misa. Skanu. Įdomu. Ir opiniukai jau taip jaučiasi, kaip turėtų būti. Čia ir yra IPA mano. Plius darysiu antrinę fermentaciją ir dry hoppingą po kokių 5 dienų. Dry hoppingui Fast Gold. Aromatiniai piniai. Bus matyti, kaip gausis. Verpulas. Puikiai. Sukuriukas susuktas, apiniukai vidurį nusėdė, nieks neusikimšom, puikiai išbėgo, išvarvinau kaip reikalas. Vardant tėvo miežio ir apinių ir šventųjų mielių. Amen. Alutė, rūk. Suku ratus ir nežinau, nuo ko pradėti. Nes plovimo tai jau pats mėgiamiausias darbas liko. Gal kas ant pagalbos? Šitaip išniokotų mašiną, štai jau seniai bematęs, klausyk. Alia, pasiutė paukščiukai. Rūpužės. Nu visai be sarmatos. Kur jau čia paukščiukai? Jau čia ne paukščiukai, o visi paukštėdaros, kitaip nepavadinsi šitaip. Toks ant galvos užkristų, tai ir sužeist klausyk gali. But if you wash same day, it's not happening. oh yeah. If you leave it on the sun, and that's it. the sun's right. Yeah, that's it. Once I go for it. Thank you, sir.
Cheers. Balandžio 19, ketvirtadienis, 2018. Nu, nepaprastai iš tikrųjų graži diena. Pagaliau, kaip sakant, į Angliją pavasaris atėjo. Po šaltos, žiauriai šaltos, ilgos ir šlapios žiemos. Pavasaris. Bėga jau crystal clear. Čistutėlis jau bėga po antrinės fermentacijos. Skaidrėjo puikiai. Nieko tokio. Nu, biteringas tai kerta kaip reikalas. Bet iš aromato tai aš nepasakyčiau, kad labai jau aš čia opinių jaučiu. Ir vėl sietelis plaukia paviršiui. Nors buvau įdėjęs ir svorio, ten tokie akmenį, turint prieskonį. Ir jis vis tiek plaukia paviršiui. Nu, lapai savo daro. Plius aš jų dar neišsklaidžiau, o sugrūdau kaip galima tiesiai iš vakuumuoto pakelio, kaip galima stipriau į tą cilindriuką ir tiek. Jie pilnai ir nenuskendo. Nu, bus matyti kaip pabręs. Ir prie to pačio, kadangi jau dažnai gaunu klausimų apie fermenterį, sandarumą jo. Ir beje noriu padėkoti visiems, kas rašo privačias žinutės per Messengerį, taip pat YouTube'ės kanale, kas klausėt, tai tikrai atsakau, gal ne iš karto, bet tikrai stengiuosi atsakyti, padėti kažkuo, ko galiu. Tai jeigu jums alus neburbuliuoja pirma, antra diena, gal net trečia, tai nesijaudinkit labai, iš tikrųjų galbūt jūsų fermenteris nėra sandarus ir jis kažkur leidžia, tai labai nepanikuokit, jeigu yra galimybė atsidarykit, galbūt pažiūrėt į paviršiuje, jeigu fermentacija prasidėjus, paviršiuje turėtų būti putelė tokia dėtis. Taip pat galbūt po 3-4 dienų galite pamatuoti gravity, cukringumą, jeigu jis krenta nuo pradinės stadijos, reiškia alus rūksta. O patikrint, ar fermenteris sandarus, nors kartais jis atrodo ir sandarus, bet iš tikrųjų labai daug atvejų būna ir populiarus klausimas man ir grupiai, tiek ir asmeninėse žinutėse, kad fermenteris lyg tai sandarus, bet, na, neburbuliuoja. Paprastas patikrinimas yra paspausti dangtį. Tai jūsų airlock'e vandenukas sukils ir laikykit tam lygiai paspaudę, neatleiskit, jeigu atleisit nukris, jeigu paspausit pakils ir palaikykit. Jeigu laikant dangtį vandens lygis airlock'e nenusileidžia, o lieka tam pačiam aukštyje, reiškia jūsų airlock'as sandarus, ta prasme fermenteris sandarus. O jeigu paspaudus dangtį pakyla airlock'as ir laikant dangtį vanduo airlock'e nusileidžia, reiškia jūsų fermenteris leidžia kažkur. Gal per sylą, gal per tarpinę, galbūt per kraštus. O tokiu atveju tiesiog išlaukit 7, galbūt 10 dienų. Dėl nesandarumo labai ilgai gal nelaikyčiau, bet 7 arba 10 dienų ir per daug nedarinėjant jo, ten po pirmosios tos fermentacijos stadijos, po 4, maždaug 5 dienų, siūlyčiau dangčio visai nedarinėti, jeigu įmanoma. Per kranelį galbūt pamatuot gravity, jeigu matuojat, bet aš paprastai nematuoju visiškai, aš tik tai pilstymo dieną, kada nusprendžiu, aš tada matuoju, tai alus šiaip nebūna neišrūgęs, jeigu dedamas tinkamas mielių kiekis. Taigi ačiū, kad žiūrėjot. Priminsiu, kad mes Facebook'e turim aludarių grupę, kurioje galbūt jau netoli 400 narių, tikrai labai aktyvūs. Visiems beje ir jums, grupės nariams, noriu padėkoti, tiems aktyviesiems, kurie dalinasi mintimis, patarimais, padeda pradedantiesiems ir tai toliau. Mes diskutuojam, labai tikrai įdomios temos. Tai vat, ačiū jums ir nauji, prašau prisijungkit, mielai prašom. Naminis alus, gaminam alų patys.
Tai va, toks grupės pavadinimas Facebook'e. O jeigu video patiko ir norite pamatyti daugiau, tai subscribinkit mano kanalą čia, tarkim. Ir virkit, mėgaukitės, eksperimentuokit ir nepadauginkit. Iki greito.